Viešieji Kėdainių tualetai ne kartą prašyta ir nagrinėta tema, tačiau nepaisant to panašu, kad iki šiol šis klausimas mieste taip ir nėra iki galo išspręstas. Tiek miesto svečiams, tiek patiems kėdainiečiams reikalui prispyrus ne visada pavyksta greitai susirasti, kur civilizuotai pasirūpinti gamtiniais reikalais. Tai visai neseniai rinkos aikštė kreipėsi kėdainietė, kuri papasakojo, kad su vaiku lankantis miesto centre nerado tualeto. Netoli savivaldybės vaikščiojusi kėdainietė užsukusi į minėtą įstaigą norėjo pasinaudoti jos tualetu, tačiau jai buvo liepta eiti viešai į tualetą prie centrinės turgavietės, kuris beje taip pat buvo užrakintas. Kadangi skaitytojos atžala daugiau kentėti nebegalėjo, gamtinius reikalus teko atlikti pakrūmėje. Ši istorija su savivaldybės tualetais tikrai ne vienintelė, štai dar viena kėdainietė pasakojo, kad betvarkydama reikalus savivaldybėje taip pat nebuvo įleista į tualetą, bei buvo nukreipta į tą patį viešąjį tualetą. Ši moteriškė guodžiasi bent tuo, kad turėjo savivaldybėje pažįstamų žmonių, tad pasinaudodama pažintimis galėjo civilizuotai nusilengvinti. Taigi, komentaro dėl šių situacijų kreipėmės į savivaldybę. O belaukiant atsakymo paaiškėjo ir dar viena miesto problema – savivaldybės darbuotojų darbo terminai ir operatyvumas. Jokios specialios informacijos rinkimo nereikalaujančio atsakymo dėl savivaldybės tualeto mums teko laukti ko ne 2 savaites. Beje, ne 9 darbo dienas ruošto atsakymo apimtis te buvo vienas trumpas sakinys. Savivaldybė tokiu savo elgesiu pažeidė ir beje jau ne pirmą kartą visuomenės informavimo įstatymo 6 straipsnio 4 dalį, kurioje sakoma, kad informacija, kurią rengiant nereikia kaupti papildomų duomenų viešosios informacijos rengėjams ir skleidėjams ar žurnalistams pateikiama ne vėliau kaip per 1 darbo dieną, o informacija, kurią rengiant reikia kaupti papildomus duomenis ne vėliau kaip per savaitę. Atsakymas, kuriam Kėdainių rajono savivaldybės darbuotojams paruošti prireikė ko ne 10 kartų daugiau laiko nei numato įstatymas, yra štai toks. Savivaldybės lankytojai gali naudotis 1-aukšto tualetu. Taigi, šio sakinio parašymas truko net 9 darbo dienas, o žinant tai, kad meras turi net 2 patarėjus, kurie atsakingi už informacijos viešinimą, tokia situacija atrodo dar keistesnė. Gavus tokį savivaldybės atsakymą kyla klausimas, kaip lankytojai gali naudotis 1-aukšto tualetu, jei net 2 žmonės mums patvirtino, kad negali naudotis. Todėl ir vėl siunčiame klausimus savivaldybei. Deja, šį kartą atsakymo apskritai nesulaukėme. Pasiduoti nenorime, tad nusprendžiame į savivaldybę keliauti su filmavimo kamera. Sumanimas pasiteisina, naudojantis videoaparatūrą bendrauti su savivaldos atstovais sekasi kur kas geriau. Taigi, kokia situacija su savivaldybės tualetais? Sakykit, ar gali naudotis savivaldybės lankytojai savivaldybės tualetais? Ir kodėl buvo taip, kaip buvo, kad buvo nukreipti į tualetus esančius prie turgavietės? Na, čia galbūt aš galėčiau įvardinti žmogiškai faktorių. Beikios abejonės, savivaldybės lankytojai gali pasinaudoti savivaldybėje esančias tualetais. Jeigu kalbėtume konkrečiau, tai beikios abejonės gali pasinaudoti 1-ame aukšte esančių savivaldybėje tualetų. Beikios abejonės gali pasinaudoti ir 3-ų, ir 4-ų, ten ir 5-ų, ir 6-ų, ir 7-ame aukšte esančių tualetų. Čia tikrai problemos jokios nematau ir jeigu net, sakykime, taip ir buvo va, tokie kažkokie tai vienetiniai atvejai, tai manyčiau, kad tai yra paprasčiausias žmogiškasis faktorius. Tai yra labiau išimtis negu taisyklė. O budintiesiems be jokios abejonės yra įvardinta. Nedarykite problemų patekti į savivaldybės tualetus. Bet tualetai vis tik yra rakinami, ar ne? Sakykime taip, ne visi rakinami. Ne visi rakinami ir ne visada. Pasinaudodami progą dar ir pasiteiravome, kas sutrukdė savivaldybės darbuotojams atlikti savo pareigas ir laiku pateikti informaciją visuomenės informavimo priemoniai.
Paaiškėjo, kad garsiai deklaruodami pareigą laikytis įstatymų, matyt ne visi savivaldybės darbuotojai juos gerai išmano. Tačiau, kaip jau įprasta, nepamiršo priminti, kad yra labai užimti. Manyčiau, kad iš tiesų mes visi turime vadovautis taisyklėmis, tvarkomis, įstatymais, vyriausybės nutarimais, ir tai yra mūsų visų pareiga. Taip, tiek valstybės tarnautojų, tiek darbuotojų dirbančių pagal darbo sutartį. Čia šitoje situacijoje darbuotojas tikrai nepažeidė jokių teisės aktų. Man atrodo, pažeidė, nes kai nereikia paruošimo specialaus, užtenka vienos dienos. Mes turime, jūs turite savo nuomonę. Aš turiu savo, ne nuomonę. Aš turiu savo nuomonę šią. Tai jūs norit pasakyti, kad paruošti vieno sakinio atsakymą apie tai, kad savivaldybės tualetai žmonės gali naudotis, reikalavę specialaus pasiruošimo? Aš taip nemanau, aš kaip minėjau, šitas klausimas buvo nusiųstas ir jį privalėjo atsakyti. Klausimas tikrai nesudėtingas, nereikalaujantis jokių kompetencijų ir tam tikrų didelių kvalifikacijų. Taip, na, įvyko taip, kaip įvyko, aišku. Tai tiek te galėčiau ir vardinti ir pasakyti. Bet kaip vertinate tokį atsakymo laiką? Jeigu jūs klausimą būtumėte atsiuntusi man tiesiogiai. Aš atsiunčiu viešųjų ryšių specialistai. Jeigu jūs klausimą būtumėte atsiuntusi man tiesiogiai, jūs iš manęs tiesiogiai būtumėte gavusi tą atsakymą. Tai šitoj situacijoje, na, būtų greitai atsakyta ir turbūt pakankamai išsamiai ir pakankamai plačiai. O vertinimas šiuo atveju, na, koks galėtų būti vertinimas? Na, teisingai, aš nemanau, kad ten vienas sakinį reikia ten kažkiek tai taip laukti, rengtis jam ir visa kita. Taip, su tuo galbūt reikėtų iš tiesų sutikti. Bet reikia dar ir kitą dalyką žinoti, kad tie žmonės iš tiesų turi daug įvairių kitų funkcijų. Tik nepradėkime. Video kameros tikrai daro stebuklus. Negana to, kad gauname atsakymus į visus klausimus, mums dar ir asmeninės privilegijos pažadamos. Atsakymo greitumas jūsų netenkino, tai aš tikrai atkreipsiu dėmesį. Ir tie klausimai, kurie adresuojami iš jūsų mums, asmeniškai pakontroliuosiu, kad jie būtų atsakyti nedelsint. Na kągi, misija įvykdyta. Vienu šūviu du zuikiai. Ne tik išsiaiškinta dėl savivaldybės tualetų, bet dar ir gauname pirmenybę gauti atsakymus iš savivaldybės bendrojo skyriaus. Valio!